Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kokios pirmas mintos? Susikaupę po šitų rutinių 3 minutės praeitas grupės varžybų etapas ir registruota kova dėl pirmosios vietos grupiai. Kokios mintys? Tokios mintys. Kol kas viskas gerai. Pasidžiaugiam. Nėra dar labai dėl ko džiaugtis, bet pirmą vietą grupėje vis tiek yra kažkoks įvertinimas. Dabar ateina komandos dar stipresnės, kurios tikrai bus dar sunkiau įveikti. Tai turim 2 dienas, pailsim, pasiruošim jiem ir pirmin vėl. Daug kas reklamavo šitas rungtynės kaip Vučevičiaus ir Valančiūno dvikova, bet gavosi taip, kad labai daug Sedekerskis gynėsi prieš Vučevičių. Kaip galbūt priejo trenerių štabas prie šitos idėjos, kaip jie pristatė, ar kaip tavo akimis sekėsi Sedui tvarkytis su tuo matchupu? Čia galbūt buvo toksai avantiūra didesnė, vis tiek mes norėjom jį dvigubint. Ir jie turi tokius ir trečius nemetančius, ir ketvirtus galbūt silpniau metančius. Aišku, rizikavo man jų metimų, kai kurios ir pataikė metimus, bet būtent nuo manęs eiti ir dvigubinti jį pastoviai, kai jis įsukas į galą. Kažkas veikia, kažkas neveikia, bet gale rezultatas mūsų palankus, tai patyt veikia viskas. Kokį įspūdį paliko šiandien Roko Jokubaičio vadovavimas komandai ir galbūt kokį įspūdį palieka jo progresas? Pernai jau kaip ir debutavo kitas pagrindinis rinktinės žaidėjas, kaip jis atrodo tavo akimis šitam čia? Galbūt toksai paliko įspūdį, tikrai šiandien tvarkėsi super su sustatymu, su, sakau, toks buvo įnešė to ramumo, polime, žinojom ką darom, toks užtikrinimas, tai tikrai buvo ypatingai antroji pusė buvo faina žaisti. O lyginant tos čempionatus, matai kažkokią progreso liniją, kur galbūt matos tas jo didžiausias progresas? Kiti sako, va, ramybėlė žiūrint Roką vadovaujant komandai. Ramybėlė? Tokią pat ramybėlę jaučiu. Gal tokios nereikia. Reikia gal biškį ramesnės, bet aš matau progresą, jis tikrai su kiekvienom varžybom, su kiekvieną minutę praleista aikštelė įgauna vis didesnę patirtį, jis to naudojasi ir progresuoja su kiekvieną vasarą. Mindaugas Kuzminskas, Jonai, šitą žaidėją jau žinai labai labai daug metų ir realiai paskutiniam pasaulio čempionate buvo tai, kad Kuzminskas buvo iškritęs iš rinktinės rotacijos. Šiandien sužaidė labai geras rungtynės ir puolime skirtingais būdais prisidėjo. Kas galbūt patinka, kokios Mindaugo savybės leido jam sugrįžti į tą lygį, kuris vėl vienas pagrindinių rinktinės žaidėjų, kur galbūt tu pats labiausiai naudą jauti šito žaidėjo komandos draugų? Jis niekad nepasiduoda, jis visą laiką nori, jis jam patinka krepšinis, jis eina, kaunasi, daro, kai kur nusileidžia, kai kur būna geresnis, bet jis visą laik ten, kur jo reikia. Nežinau, jis niekur nebuvo dingęs, niekur mes jo nebuvom praradęs, jisai kaip buvo Mindaugas, toks ir yra. Ir jisai žaidžia nuostabiai. Aš kaip ir anksčiau sakiau, mes turim 12 pajėgių žaidėjų. Nėra ten išskirta, kas nežaidžia, kas žaidžia. Visi turi savo rolę, visi žino, ką daro, visi duoda kažką mūsų komandai. Tai čia nėra pas mus tokio išreikšto labai lyderio, ar nėra, kur jis iš vis negali žaisti. Visi yra 12 lygus ir visi žaidžia. Kaip galvoja, Jonai, kokią stiprybę rinktinė išsineša iš pirmo etapo pasiėmus tas 3 pergales? Kokią stiprybę galbūt išsiriškinat per tas 3 rungtynes? Mes galim, kad susikaupę, kad mes tikrai pajėgus esam, kad, sakau, toksai duoda pasitikėjimą savim. Vis tiek, trys varžybos tikrai buvo sunkios, nebuvo tokių lengvų. Su Egiptu vėlgi pirmą pusę tempėme, su Meksika galbūt šiek tiek lengviau, dabar vėlgi tikrai sunkios varžybos buvo. Tai nebuvo, kad ateinam ir nupučiam kažką. Tai toks varžybos duoda tokį pasitikėjimą, duoda tokį kovą geresnį. Tai toks ir pasiruošimas galbūt dar dabar tikrai daug pajėgesnė varžovų. Kokių replikų išgirdai iš Deivido Griffino Viligrino rungtynių metu? Koks čia jų planas? Gal susitiksit, vakariniausit, ką aptarsit? Gal aptarit? Ne, jie, man atrodo, šiandien ryte tik atskrido, tai varžybų diena, tai dar viskas prieš akis. Nieko negirdėjau, dar sakau, nešnekėjom, net su jais, sakau, tik žmonės atskrido, tai džetlagas dar. Bet rungtynių metu mačiau spėjat biškis, ypač Griffino apsikeist. Pasisveikint, spėjau.
C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.